O kas labiausiai jaudina per vestuvės? Priesaikos. Aš didelė verksnė, visada beveik verkiu. Ir va tas žingsnis tėčio su savo dukra, jis yra pats stipriausias. Tai labiausiai jaudina jaunų emocijos bažnyčioje, nes jos būna labai natūralios, jautros. Aišku, visada jautriausia akimirka tai būna ceremonija vestuvių, kada jaunieji duoda vienas kitam priesaiką. Jaudina tikros emocijos. O kas labiausiai erzina? Mane erzina iš tikrųjų per anksti susirinkę svečiai. Stresinės, nenumatytos situacijos. Nepunktualumas ir turbūt neatsakingumas arba nužiūrėjimas į tam tikrus dalykus. Žmonės, svečiai atėjo į šventę be šventinės nuotaikos. Naujai gimusi karta koordinatorių, kurios įsivaizduoja, kad šitos šventės yra skirtos tam, kad atvažiuot ir nusifotografuot prie gražių puokščių.